Vaikystėje su Marijonu Mikutavičiumi dainavusi Karolina užaugo ir išsikraustė į Paryžių. Jeigu tik nori, gali viską ir tu pats esi atsakingas už savo ateitį, už savo pasiekimus. Ką reiškia vienai gyventi tarp žmonių, kai negali suprasti, ką jie kalba? Tai būdavo net tų vakarėlių, kur aš prisidėdavau kampe, nes niekas su manim nebendrauja, nes galvoja, šitą užsienietą, tai prancūziškai nekalba. Tai buvo sunku ir iš tikrųjų tada man irgi tas buvo toksai kaip užduotis, kad aš turiu įrodyti jiems, kad aš galiu išmokti jų kalbą, kad aš galiu bendrauti jų temomis ir panašiai. Nauja tendencija Anglijoje. Lietuviai čia pasilikti nebenori. Kai aš žinau, kad Lietuvoje gamta gražesnė, maistas geresnis, oras geresnis, kad žmonės labiau atsipalaidavę, jie yra labiau laimingi, jie nebėga į darbą ir sėdi trafike arba laukia traukinio. Aš žinau, kad ten gali būti geriau. Algimantė parduoda namus, atsisako aukštų pareigų ir gero atlyginimo tam, kad grįžtų gyventi į Kauną. Aš būčiau laiminga su po mokesčiais 2000 eurų, aš būčiau laiminga. Ir aš manau, kad tai yra pasiekama, nes žiūrėjau, naršiau internete ir sakau, dabar tų kompanijų international yra daug. Ir tos algos tokios yra įmanomos, tai aš nemanau, kad čia žinau kažkokias svajonių algas. Būtų labai sunku, gal ir išvis neįmanoma, Lietuvoje rasti bent vieną žmogų, kuris nebūtų girdėjęs šios dainos. Aš širdyje labai myliu savo mamą. Turbūt populiariausias iš visų lietuviškų mamoms skirtų kūrinių. Marijono Mikutavičiaus balsą tikrai atpažįstate. Bet mažai kas žino, kas buvo toji mergaitė, kuri dainavo kartu. Dabar ta mergaitė užaugo. Ir jinai yra mūsų scenoje. Aš žiauriai noriu, kad jūs ją pakviestumėt. Tai yra Karolina. Jinai dabar gyvena. Kur tu, Karolina, gyveni? Paryžiuje. Paryžiuje? Bonjour. Je m'appelle Karolina. Su Karolina Meškauskas ir jos vyru pilvo chirurgu Andriumi susitikome ramaus Paryžiaus priemiesčio parke. Po dienos darbų čia jie dažnai ateina pailsėti. Gyventi Paryžiuje Karolina niekada nesvajojo. Atrodo, kad tai įvyko savaime. Vieną akimirką ji dainuoja su Mikutavičiumi, o kitą jau vaikšto Paryžiaus gatvėmis. Ta daina atrodo pakeitė gyvenimą, ar ne? Man tai tikrai pakeitė gyvenimą, ypač kai man buvo tik 10 metų, kai atlikau tą dainą. Ir tas viskas įvyko kaip per naktį. Kaip ir vieną dieną aš tiesiog buvau paprastas vaikas, jau kitą dieną su Marijonu Mikutavičiumi dainavau ant scenos. Realiai 2 kartus per savaitę ir taip stabiliai kelis metus iš eilės. Aš tikrai nesitikėjau, kad ta daina taps tokiu hitu, kurį visi žinos Lietuvoje, tai buvo kažkoks, nežinau, fenomenas mano gyvenime. Viskas įvyko dėka, kad buvau vaikų studijos džimba kaip dalis, dainavau ten, šokau ir panašiai. Tai atėjo pas mus prodiuseriai vieno šou ir pasakė, kad jie nori mamos dienos progą padaryti koncertą, kuris vadinasi Tau mama. Tam koncertui kompozitorius Andrius Borisevičius parašė kūrinį Aš širdyje labai myliu savo mamą, skirtą specialiai atlikti Marijonui ir Karolinai. Tiesa, nedaug trūko, kad tam būtų skambėjęs visai ne Karolinos balsas. Labai labai juokingas faktas, tai kai man reikėjo įrašyti šitą dainą, aš labai labai stipriai susirgau. Ir pas mane buvo angina, pas mane buvo sinusitas, nežinau viską, vat, kas tik galėjo būti, pas mane buvo. Ir pas mus labai buvo toksai griežtas deadline'as, sakė Borisevičius, kad būtent reikia dabar ją įrašyti,
arba mes paimsim kitą mergaitę. Ir aš sakiau, gerai, įrašysiu nieko tokio. Ir net jeigu atkreipsi dėmesį, mano balsas tame įraše yra labai per nosį, toksai lengvai einantis, nes aš labai labai serganti tą dainą įrašiau. Bet tuo metu sakė, nu nieko tokio, čia tik vienam koncertui, tai čia vat, kadangi vaikams nebuvo tais laikais galima dainuoti gyvai koncertuose, sakė, tai čia tik vienam koncertui įrašysim ir viskas bus gerai. Ir dabar aš būtent girdžiu tą dainą ir tą vat, būtent nosis, per nosį tą visą balsą girdžiu, tai galbūt čia tik aš jį girdžiu, bet man iš tikrųjų labai, labai jokinga pagalvoju. Koks tau buvo jausmas stovėti jau tokiose labai didelėse scenose? Kai sužinojau, kad dainuosiu su Marijonu, aišku, buvo labai faina, nes jisai labai buvo nuostabus žmogus, aš jau su juo buvau prieš tai dirbusi, ta prasme, netiesiogiai, bet koncertuose, mačius ir panašiai. Tai buvo tikrai labai nerealus jausmas ir ypač, kai vat, būtent tau kaip ir parašo tą dainą tam koncertui ir būtent pagal tavo balsą kaip ir pastato tą dainą, tai čia buvo tikrai vat, tas labiau, manau, nuostabus jausmas, kad būtent aš tą pagrindinę buvau pirmoji atlikėja su Marijonu ir dabar šiandien visi tą dainą būtent žino su mano balsu, nors galbūt net pažįsta, nes jau biškį pasikeitė po 18 metų, bet tai tikrai jausmas neapsakomas. Aš širdyje labai myliu savo mamą, to mano šypsena, ašaras mano. Bet labiausiai, aišku, džiaugiasi Karolinos mama Veronika. Juk jos dukros balsas įsirašė į Lietuvos muzikos istoriją. Tai aš niekada negalvojau, kad aš kažko esu ypatinga, vat būtent tame aspekte, kad vat čia aš dainavau. Man galbūt didžiausia buvo dovana ir pasiekimas, tai kad aš esu labai labai artima su savo mama ir suteikti į tokią dovaną. Ir mamai mano girtis, ir jinai gali visiems girtis, kad čia mano vaikas dainuoja, čia aš ta žymioji mama, apie kurią dainuoja. Tai čia, man atrodo, tas man labiausiai turbūt įstrigo iš tų visų momentų. Nors su grupe Džimba pasirodydavo didžiausiose scenose, vaikystėje Karolinai atrodė, kad tai kiekvienam vaikui įprasta veikla. Juk daug kas lanko šokius ar muzikos mokyklą. Tačiau sakydama, kad tai pakeitė jos gyvenimą, moteris niekiek neperdeda. Juk būtent Džimba ją atvedė ten, kur yra dabar. Paryžiuje Karolina dirba didžiulėje muzikos technologijų kompanijoje, gaminančioje didžėjams skirtą techniką. Ir aš būtent esu komunikacijos ir marketingo pusėje, tai vat iš mano pusės labiau komunikuoju su tais artistais, jeigu mums reikia su kažkuom daryti kažkokį kolabą, ar kažką reikia nufilmuoti, arba taipogi apie produktą rašyti naujienlaiškius ir panašiai, tai čia jau aš labiau toj pusėj rašymo ir būtent komunikacijos kūrimo pusėj. Gauti tokį darbą Paryžiuje, kai esi prancūziškai nekalbanti užsienietė, be galo sunku. Bet įmanoma, jei kažko panašaus sieki, ko ne visą gyvenimą. Iš tikrųjų, man visą gyvenimą muzika buvo labai labai didelė gyvenimo dalis. Ir būti scenoje čia yra neapsakomas jausmas. Ir net šiandien kartais, kai tenka ten kažkur padainuoti, tai yra nerealus jausmas. Bet kas man labai patiko, vat, būtent būti scenos užkulisiuose, būti su tais prodiuseriais, tai va būtent tas, kaip ir tos muzikos užkulisiai, mane visada labai labai domino matyti, kaip viskas vyksta, kaip organizuoti, kaip dirbti vat, su žmonėm ir panašiai. Visada sakiau, aš noriu dirbti muzikoje, bet galbūt vat, iš kitos scenos pusės, nes man jinai tikrai labai labai įdomi. Tai, Būtent dėl to, kaip ir aš turiu tą dainavimą visą laiką šalia manęs, visą laiką, man atrodo, bus mano gyvenime. Bet būtent ta verslo dalis mane labai labai visada žavėjo. Karolina buvo dešimtokė, kai teko atsakyti į tradicinį tėvų užduotą klausimą. Kuogi ji nori būti užaugusi? Tai buvo vienas tų retų atvejų, kai tėvai nesakė, kad dainininko profesija nepraktiška ir geriau studijuoti kažką kitą. Ar tu nori likti Lietuvoje ir tęsti būtent bandyti tą karjerą būtent kaip dainininkės, ar tu norėtum vis dėlto išvažiuoti, studijuoti ir vat, būtent eiti labiau akademinę, vat, tą pusę kryptimi ir dainavimas čia bus jau kaip ir nu, toksai antrame plane. Ir čia nebuvo tas sprendimas priimtas per vieną naktį. Aš labai labai džiaugiausi, kad mano tėvai manęs niekada nespaudė, nesakė, kad tu turi dainuoti ar tu turi eiti studijuoti.
Jie su manimis kalbėjosi valandų valandas, jie sakė, kad jeigu taip padarysi, bus taip, jeigu taip padarysi, bus taip, tai yra tavo rankose. Ir aš nusprendžiau, kad jeigu man lemta dainuoti, aš turbūt turiu 50 ir 60 ir 70 metų uždainuosiu. O tokia galimybė išvažiuoti, studijuoti, vis dėlto tuo metu mano tėvai galėjo tai padaryti ir aš priėmiau būtent tą sprendimą išvažiuoti. Taigi į Londoną Karolina išskrido vos baigusi 10 klasę. Mačiusi pramogų verslo užkulisius Lietuvoje, svajojo apie didelį miestą ir nebe vietinės, o tarptautinio lygio žvaigždes. Turbūt labai norėjau būtent pabaigti 11-12 klases jau užsienyje, kad po to būtų lengviau stoti būtent jau bakalaurą, užsienį ir panašiai. Ir vat, būtent susikaupti ties keliais, pavyzdžiui, dalykais, tai mano, pavyzdžiui, buvo... Aš studijavau būtent muzikos technologijas, muzikos teoriją, verslą ir matematiką. Bet matematika tik pirmus metus, nes po to nelabai man ten skaičiavus gerai. Tai liko po to tik tai šitie trys dalykai. Ir be to turėjau ten sesę jau Londone savo vyresnę. Tai nebuvo taip, kad aš visiškai viena išvažiavau. Aš važiavau pas savo sesę, jinai jau ten gyveno ir kaip ir kaip nebuvo toksai visiškai drastiškas sprendimas išvažiuoti, nes jau kaip ir mano sesė tai padarė, jai labai patiko ir jis sakė, atvažiuok, labai labai čia gera. Emigravus Karolinai teko labai anksti suaugti. Dar net nesulaukusi pilnametystės, ji turėjo visiškai savimi pasirūpinti. Londone labai lengva pasukti iš kelio. Tai miestas kupinas pagundų, tačiau jauna mergina stengiasi elgtis atsakingai. Vis dėlto labai labai kitoks ten jausmas ir ypač, kai tu esi su vaikais, ta prasme, savo amžiaus žmonėm ir tu verdi tam pačiam katile, tu vis dėlto supranti, kad nėra tavo mamos ar tavo tėčių, kuris tau padės, tai vis dėlto reikia susikaupti, reikia, ta prasme, tu jau esi suaugęs žmogus ir nebus taip, kad kažką padarėjai, jūs skambinsi, padėk mama, man kažką pridariau, tai iš tikrųjų labai labai subrendau galbūt greitai, būtent ta prasme, kad reikėjo tiesiog žinoti, kaip ką daryti, pamaitinti, nupirkti maisto namus ir panašiai, ko galbūt 16 metų prieš tai ir 15 metų Lietuvoje net nepagalvodai grįžti namo. Mama padaro valgyti, viskas labai gerai, už elektrą mokėti nereikia, o čia atvažiuoji, už viską reikia mokėti, už elektrą, už maistą ir galvoji, jo dievai, kaip aš čia išgyvensiu. Kai baigė vidurinę mokyklą, Karolina Londone pradėjo studijuoti muzikos verslą. Ji svajojo dirbti didžiulėje muzikos kompanijoje, pavyzdžiui, Sony Records. Deja, dėl tokių darbų konkuruoja šimtai, o jos gauna vos vienas kitas. Tokiuose dideliuose verslo, muzikos verslo namuose, net galima pasakyti. Ir bandžiau patekti, bandžiau gauti praktikas ten ir ten buvo labai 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 ilgi procesai. Ten, pavyzdžiui, buvau jau patekusi trečią, man atrodo, etapą būtent Sony, gau tik tai vat marketingo praktiką. Ir ten prieš tave irgi sėdyti Big Boss Sony prieš tave ir sako, nu, vat pas mus yra toks artistas, jisai toks ir toks, dabar man pasakyk marketingo planą ir vat tai vat. Ir vėlgi man buvo galbūt 17 metų, 18. Ir tada pradėjo, ai, nu, tai jisai, kadangi čia tokio žanro žmogus, ten, na. Ir dėja, buvo virš 300 kandidatų, man nepavyko gal, bet aš nenuliūdau, jau toliau. Ir šiandien galbūt nedirbu būtent show versle, bet dirbu su didžėjais, su muzika ir panašiai. Ir tikrai labai be galo laiminga, kad pavyko man išlikti būtent tuo tikslu, kaip aš rėjau. Galbūt nėra ten tose produsavimo namuose ir panašiai, bet aš vis tiek dirbu su muzika, kasdieną mane muzika supa ir aš jaučiuosi lyg pasiekus tą savo tikslą, tai tikrai labai džiaugiuosi. Praėjusią vasarą Karolina ir Andrius Lietuvoje iškėlė vestuves. Poros pasveikinti susirinko 80 svečių, kai kurie specialiai atskrido iš užsienio. Juk kai susipažino, jaunavedžiai gyveno skirtingose užsienio miestuose. Iš pirmo žvilgsnio atrodė, kad tokie santykiai neįmanomi. Kaip ten buvo? Tai iš tikrųjų jau abu tuo metu, kai susipažinome, gyvenome skirtingose šalyse. Aš jau tuo metu gyvenau Londone, Andrius tuo metu jau gyveno Strasbūre. Ir
Kalėdų atostogam grįžome į Lietuvą. Ir labai iš tikrųjų juokinga istorija, nes čia iš tikrųjų yra du žmonės, kuriem mes dėkingi. Jo. Tai pirma yra mano mama, vėlgi, kuri man paskambino ir sakė, kad pas ją yra labai labai didelė tragedija, kad jis dar vis neturi kalėdinės eglutės. Ir sako, Karolina, man reikia, kad tu nuvažiuotum, nupirktum 2 metrų eglutę viena, atvažiuotum ir pastatytum pas mus ją namuose. Ir aš sakiau, ačiū, mama, kad tu taip manim pasitikėjai, kad aš tokia stipri moteris. Ir tada paskambinau savo draugui ir pasakiau, man reikia pagalbos. Labai geras draugas. Jo. Ir jis... Geras draugas. Jo, geriausias draugas. Jisai būtent buvo mano vienas geriausių draugų. Ir Andrius buvo labai geras draugas, bet mes kol kas dar nelabai bendravom, pažįstam. Visai ne. Ir mano tas draugas pasakė, taip, be abejo, aš tau padėsiu, bet aš būsiu su draugu. Tai vat, tai taip ir vyko. Aš žinau, kad Karolina egzistuoja ir žinau, kad progai pasitaikius norėčiau supažinti. Tai progą pasitaikė. Džiaugiausi, kad galėjau pasinaudot. Aš galvojau, kad nei man nei aš turiu laiko santykiam, nei man jų reikia, nei labai noris. Tikrai nebuvo tai, ko aš ieškau. Bet kadangi dienai žinos buvo vis geriau kartu, aš nepavyko kažkaip to. Atsispirti pagundai. Taip ir gavas, taip ir įkliuvau. Jo, o įkliuvo, matai. Taip. Gyvendamas Strasbūre, Andrius mokėsi be galo daug. Tiek daug, kad laiko nelikdavo niekam. O staiga dar susipažino su mergina, gyvenusia Londone. Vis dėlto santykius išsaugoti pavyko. Pora per atstumą bendravo beveik 5 metus. Visą tą laiką vienas pas kitą skraidydavo arba susitikdavo Lietuvoje. Kadangi kiekvieną kartą, kai buvom kartu, tu suprasdavai, tu jausdavai, kad tikrai verta. Ir tai būdavo visą laiką gera kartu. Ir man, pavyzdžiui, net nebuvo niekada kilus mintis, kad ten tie bilietai į Strasbūrą per brangus, kad ten reikia važiuoti. Bet visą laiką man būdavo tikrai tas žmogus, kuris pirmą kartą turbūt mane mato, kas aš esu, ir mane atskraidė net labiau. Ir kaip galima pasakyti, ne, kai esi savimi ir tave myliu už tai, koks tu esi, tai tikrai buvo labai fain. Ilgėdamasi Andriaus, emigrantė vėl prisiminė muziką ir įrašė keletą naujų dainų. Kiekvienais metais mes keliaujame į Londoną. Esame kalbinę 10 ten gyvenančių lietuvių. Vieni tą miestą įsimyli, kiti sako, kad tai varginanti, brangi ir energiją siurbinti vieta. Būtent toks Londonas ir pasirodė Karolinai. Iš tikrųjų, vat, kai pragyvenau Londone 5 metus, aš jaučiau, kad tai yra ne mano miestas visiškai. Man jis pats kaip miestas nepatiko, nors jau ir po 5 metų turėjau ir draugų, ir visko, bet man tiesiog ten nebuvo mano sielai miestas. Nes ten labiau turbūt miestas žmonėm, kurie galbūt bankuose dirba, kurie labiau tokie skubantis ir panašiai. O aš labiau tokia kaip meniška siela, man reikėjo būtent tokio gal ir lyriškesnio miesto. Ir kai radau galimybę, kad vat, galiu studijuoti tas, kas man patinka, Paryžiuje, tai man nebuvo labai sunku išvažiuoti iš Londono iš tikrųjų, nors ir ten sesuo buvo ir panašiai. Bet tiesiog, vat, aš jaučiau, kad galbūt tai yra ne mano vieta. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tai išdrįsau padaryti, nes pirmus 3-4 metus visiškai viena gyvenau čia Paryžiuje, šalyje, kur, sakau, nelabai kalbėjau nei ką. Ir kai vat, reikėtų būtent skambinti ten į kokius, ten jeigu dingo elektra ar dar kažką, ir reikia išsiversti kažkaip tą prancūzų kalbą, tai būdavo tikrai labai nelengva. Bet net tada jaučiau, kad čia yra labiau mano miestas negu Londonas. Paryžius – miestas jau 100 metų traukiantis menininkus. Garsiausi muziejai, romantiškos dainos, prancūziškas kinas. Žmonės gražiai apsirengia, skaniai valgo ir domisi menais. Iš tolo gali atrodyti, kad gyvenimas ten išties primena filmą. Tačiau visi čia atvykę užsieniečiai sako tą patį.
Tam, kad Paryžiuje pritaptum, turi pasistengti. Nes vietiniai net nenori žiūrėti į tavo pusę ir be savęs pačių nelabai kuo domisi. Tad jei norėsi čia nesijausti svetimas, privalėsi tapti šiek tiek prancūzu. Kai atvažiavau čia į Paryžių, aš studijavau magistrą ir MBA, bet anglų kalba. Ir kadangi dvigubą diplomą buvo labai labai daug paskaitų ir pamokų ir egzaminų, tai nelabai turėjau daug laiko studijuoti būtent tą prancūzų kalbą. Ir tada atėjo ponas COVID-as, viskas užsidarė ir stėjau namie ir mokiausi tą prancūzų kalbą ir teko išmokti, bet labai labai pradžiai buvo sunku, nes be abejo tai yra be galo sunki kalba. Ir sunkiausia tai buvo būtent rasti darbą, kai tu nesi tobulai kalbantis žmogus ir tobulai prancūziškai nekalbantis žmogus. Net į tas pozicijas, kurias aš aplikavau, tarkime, net šiandieninėje pozicijoje, kurioje aš esu, aprašyme, aplikacijoje buvo parašyta, kad prancūzų kalba nėra reikalinga. Ir aš galvojau, yes, man viskas čia labai labai gerai. Ir tada mano pirmas interviu yra, kokia kalba? Prancūzų. Aš tiesiog atsimenu, kaip dabar labai gerai, kad buvo telefonu, nes aš galvojau, nuelpsiu tiesiog, manęs klausinėjo tų klausimų ir man aš bandau surasti tą sakinį, nes sako, jeigu jūs norit, mes galim pereiti į anglų kalbą. Aš sakiau, no, pet problemą. Toliau bandau prancūziškai kalbėti. Ir va, tas ir buvo sunkiausia turbūt įrodyti, kad aš verta to būti čia, su Prancūzijoje, su žmonėm, kurie galbūt anglų kalbą nelabai mėgsta bendrauti ir va, būtent įsitvirtinti labiau kaip užsienietė, aš manau, čia buvo sunkiausia dalis. Karolina persikraustė šiek tiek arčiau Andriaus ir tikėjosi, kad po mokslų Strasbūre jam pasiseks Paryžiuje įstoti į rezidentūrą. Pasisekė. Tačiau kol tai įvyko, ji beveik 4 metus dideliame mieste praleido visiškai viena. Būdavo tų momentų, kai jauties labai vienišas dideliam mieste. Aš nežinau, negaliu pasakyti, kad kiekvienoje šalyje žmonės elgiasi vienodai. Bet čia, Prancūzijoje, tu turi įrodyti, kad tu esi vertus tų žmonių dėmesio ir laiko. O kaip tai rodyti, tai tu turi kalbėti jų kalbą, tu turi kalbėti apie jų interesus ir tikrai įrodyti, kad jie tave priims į savo tą ratą tik tada, kai žinos, kad tu esi to vertas. Ir net pačioje pradžioje, kai mes pradėjome su Andriumne draugauti, jo visi draugai Strasbūre, aš dar visiškai nekalbėjau prancūzų kalbą, nes Londonas, Paryžius, man čia buvo visai skirtingi dalykai ir aš dar negyvenau. Tai būdavo net tų vakarėlių, kur aš prisidėdavau kampe, nes niekas su manim nebendrauja, nes galvoja, šitą užsienietę prancūziškai nekalba. Tai buvo sunku ir iš tikrųjų tada man irgi tas buvo toksai kaip užduotis, kad aš turiu įrodyti jiems, kad aš galiu išmokti jų kalbą, kad aš galiu bendrauti jų temomis ir panašiai. Dabar Karolina prancūziškai bendrauja kasdien. Ji įsitikino, kad labai norėdamas išmokti gali bet ką. Norėjau turbūt ir įrodyti visiems, kad niekada nėra per vėlų išmokti naują kalbą. Ir kad tu gali, jeigu tik nori, gali viską. Ir tu pats esi atsakingas už savo ateitį, už savo pasiekimus. Ir tiek, kiek tu įdėsi pastangų ir vat, būtent tos energijos, tiek ir gausi atgal. Ir šiandien žiūrint į tą visą procesą, turbūt visiškai tai tas nebuvo lengva, bet aš labai labai džiaugiuosi, kad viskas įvyko taip, kaip įvyko. Anglijos mums jau pakaks, norime namo. Tai žodžiai, kuriuos vis dažniau ištarė šioje šalyje metų metus dirbę ir gyvenimą kūrė mūsų tautiečiai. Šimtai šeimų, porų ir pavienių lietuvių per pastaruosius metus nusprendė užbaigti emigracijos etapą ir sugrįžti atgal namo. Tarp jų ir iš Kauno kilusi Algimantė Rendon su Anglijoje užaugusiu kolumbietiškų šaknų vyru Diego. Laimingi, biškiai nervuojamės, nes nežinom, kas laukia, bet žinom, kad esame laukiami namuose, nes ten tėvai, šeima, ir žinom, kad gali būti geresnis gyvenimas. Aš, kai čia atvažiavau, niekada negalvojau, kad grįšiu į Lietuvą visam, negaliu sakyti visam ar ne visam, bet kažkaip galvojau, kad va, atvažiuosiu į Angliją,
studijuosiu, išsimokinsiu ir kad kažkur kitur išvažiuosiu gyventi, bet nebūtinai į Lietuvą. Galvau, pakeliausiu, gal kokią Ispaniją, dar kažkokią šalis. Bet va, taip atsitiko, kad grįžtum į Lietuvą. Anglijoje Algimantė gyveno net 8 metus. Per tą laiką čia baigė mokslus, susirado gerą darbą, ištekėjo ir susikūrė namus. Ji nuoširdžiai sako maniusi, kad šioje šalyje pasiliks visam laikui, tačiau aplinkybės privertė savo planą permastyti. Kai aš žinau, kad Lietuvoje gamta gražesnė, maistas geresnis, oras geresnis, kad žmonės labiau atsipalaidavę, jie yra labiau laimingi, jie nebėga į darbą ir sėdi trafike arba laukia traukinio. Aš žinau, kad ten gali būti geriau, nes aišku, aš turiu savo šeimą tenais ir jie man pasakoja. Ir aš pati grįžtu į Lietuvą kokius 3-4 per metus ir mes matom, kad naujos kompanijos įsikūrė, kaip žmonės gyvena, kokie yra tvarkingi, kaip yra saugu, švaru. Gatvės gražios, kaip žmonės apsirengia. Vat tas visas ir buvo, kaip pasakyti, pastumimas grįžti, kad norim geriau ir žinom, kad gali būti geriau. Anot Algimantės, daug emigravusių lietuvių gyvena kažkieno sukurtoje ir plačiai paskleistoje iliuzijoje, nors realybė yra visiškai kitokia. O baisiausia, pasak jos, kad daug tautiečių piktybiškai nenori sau to pripažinti. Aš manau, kad vat, kai lietuviai sako, kad Anglijoje geresnis gyvenimas, tai mes esam kaip ir pasakyti, mums parduoda kažkokį tai filmo siužetą, kaip parodo, kad yra filmo siužetas ir čia atvažiuosi ir milijonai ant medžio kabės, taip nėra. Čia reikia labai daug dirbti ir nėra jokio work-life balance. Kas tas yra? Work-life balance, ta prasme, kad, pavyzdžiui, mano dienotvarkė atrodo taip. Aš dirbu nuo 9-5. Aš vairuoju, tai man į darbą reikia važiuoti valandą anksčiau. Aš visada pasižiūriu, ar yra kažkoksai trafikas, nes tų trafikų čia būna pastovi. Kartais man užtrunka važiuoti į darbą 2 valandas, o mano darbas nuo namų yra 26 mylios. Tai čia kilometrais kiek, kokie 40? 40 km 2 valandas yra didelis laiko darbas važiuoti. Taip pat užtrunka man grįžti namo lygiai tiek pat. Tai aš baigiu darbą 5, sakykim, namie 6, jeigu gera diena, jeigu negera diena 7. Tai ką tu darai grįžęs namo? Tau reikia pavalgyti, apsitvarkyti, pasiruošti kitai dienai ir ką, 9 vakaro jau laikas miegot. Tai nėra laiko hobiams, nėra laiko kažkam kitam. Gal aš norėčiau nueiti į džimą ar dar kažką, aš neturiu tam laiko. Tai va, work-life balance yra tas, kad tu turi laiko ir savo, ne tik darbui. Šiuo metu tai yra tik darbas. Algimantė mano, kad daug užsidirbti atvykusių tautiečių pamiršta apie meilę sau ir vienintelis dalykas, apie ką galvoja, tai lyguistas noras praturtėti. Todėl žmonės mažai ilsisi, beveik nepramogauja ir vien tik dirba. Tai vat čia lietuviai ir atvažiuoja tie, kurie nori dirbti ir uždirbti. Ir lietuviai yra labai, labai darbingi žmonės. Ir aš manau, kad aš to nesupratau iki tada, kada čia pati, kai atvažiavau. Ir kai pradėjau studijuoti universitete, aš tuo pat metu studijavau ir dirbau restorane. Įsidarbinau, tai buvo mano pirmas darbas padavėja. Tai aš dirbdavau 40 valandų į savaitę, plus studijos. Ir visi kiti lietuviai grupiokai, kurie buvo pas mane tam pačiam kurse, irgi taip pat dirbdavo. O visi kiti studentai, tai buvo ir britai, ir iš kitų šalių, žiūrėdavo mus ir nesuprasdavo, kaip taip gali būti, kad ir dirbi tiek valandų ir studijuoji. Jiems tai buvo kažkoks magija. Jie žiūrėdavo, sakydavo, jūs kas robotai kažkokie. Anglijoje daug patirties sukaupusi pašnekovė sako, kad nors čia tvirtai įleido šaknis, vis tik niekada taip ir nepasijautė, kaip visa vertė šios šalies gyventoja. Mes ir anglai labai skirtingi, tą jaučiau nuolatos, sako ji. Dabar reikia ir kalbėti biškelį kitaip ir elgtis biškelį kitaip, nes jie
kartais gali įsižeisti dėl kai kurių dalykų. Jie labai nemėgsta, jeigu aš, pavyzdžiui, pradedu šnekėti savo kalbą, jeigu, pavyzdžiui, man skambina mama, aš pakeliu telefoną, nes jie galvoja, kad o jeigu aš apie juos šneku, tai čia irgi tai būna. Labai jie įsiskaudina, kaip pasakyti. Ir pasako? Ir pasako, jo. Aš kartais esu paklausus boso savo, sakau, man skambina, ar aš galiu pakelti, bet sakau, man reikia šnekėti mano kalbą, nes mano tėvai angliškai nešneka. Šneka, tai labas yra te. tai man yra pasakė, sako, gali, bet, nu, eik už durų kažkur, kad mes negirdėtume, nes gali būt, kad kažkas kažką sugalvos ir įsiskaudins. Yra, aš esu turėjus vieną iš tikrųjų kolegę, kai dirbau kaviniai, ji buvo vienintelė britė ir aš tada kalbėjau, turėjau dar vieną kolegę lietuvę ir mes šnekėjom lietuviškai, tai jinai pradėjo prie visų klientų rėkti ant mūsų, kodėl mes šnekam savo kalbą, nes tai yra nemandagu, nes o ką, jeigu mes šnekam apie juos, ką visi pagalvos, tai va, tai gali būti problemų, sakiau. Algimantė neslepia, kad daug metų dirbdami Anglijoje, lietuviai galėjo girtis gana aukštais atlyginimais, tačiau pastaruoju metu tai labai skaudi tema. Tai kur jie pradingo tie pinigai? O pradingo ten, kad jie buvo mokesčiuose kažkam kitam įkrito į kišenę matyti. Tai kiek tu mokesčių yra? 50%? Čia priklauso nuo kokia tavo alga, nes pagal kuo aukštesnė alga, tuo daugiau mokė. Progresinė. Jo, progresinė. Tai va, tai jo, jeigu tu uždirbi geriau, tai 5 mokesčių, 5 procentų. Tai sakykime, uždirbėsi 6000, lieki su 3. Ir tu galvoji, ar dėl tų 3000 man verta 2 valandas važiuoti į priekį, 2 valandas atgal, plus 8 darbe, grįžtų ir tiesiai lovą miegoti. Ta prasme, nėra gyvenimo. Tarp didžiausių Anglijos lietuvių skaudulių ne tik kritę atlyginimai, bet ir drastiškai pablogėjusi kriminologinė situacija šalyje. Žmonės nebesijaučia saugiai, bijo vaikščioti gatvėmis, nes niekada nežinai, kas tau gali nutikti. Tai va, šią savaitę, man atrodo, 11 metų mergaitė ir 34 metų moteris buvo padurtos Londono centre, kur yra M&M parduotuvė, man atrodo, Piccadilly čia yra. Dienos metu, 12 dienos, ji man atrodo, ta mergaitė buvo Australija ir tiesiog kažkas atėjo ir padūrė. Tai va, tokie dalykai vyksta. Ir prieš porą savaičių kitą miestą, čia šiauriau, trys mažytės mergaitės buvo irgi padurtos ir jos visos numirė. Tai buvo visokie protestai dar. Iki dabar, man atrodo, per žinias rodė, kad visi skirtingi miestai vyksta riaušės, todėl kad tas vyras, kuris padūrė, buvo 17-metis, bet jis buvo imigrantas iš Ruandos. Tai čia visas tas ateina rasizmo aspektas dabar, nes yra didelė problema su tais visais atvykeliais, kurie atvyksta nelegaliai čionais per Doverį, tai britai, aišku, nepatenkinti. Ir vat, kai jie sužino, kad tas 17-metis buvo iš Ruandos, jie iškart galvojo, kad jis yra kitos religijos. Ir nuo to prasidėjo, kad grįžinkit Britaniją baltiems ir taip toliau. Tai va čia visos tos saugumo atakos, tas irgi tikrai buvo kaip spyris mums. Nesaugiai jaučiatės pats? Ne, nebe. Todėl, kad prieš kokius, kai atvažiavau prieš 8 metus, buvo tikrai kitaip. Dabar yra dar kitaip ir dabar tikrai yra nesaugu. Va, pavyzdžiui, aš viena vaikščioti, kai jau sutemsta, tikrai nenoriu ir neinu, nes bijau. Bet kartais ir dienos metu tu nežinai, kas atsitiks, jeigu Londono centre va tokie išpoliai vyksta. Nežinosi, kur ir kada gal kam susisuks. Baigdama vardyti didžiausius Anglijos minusus, Algimantė sako, kad negalima pamiršti ir maisto produktų temos. Jie šioje šalyje ne tik smarkiai pabrango, bet ir yra abejotinos kokybės. Maistas yra labai didelė tema, ypatingai tarp lietuvių. Tie, kurie čia atvažiuoja, tai tas būna pirmas toksai šokas, kur pasiemi pomidorą ir galvoji, kad ką čia valgai, plasmasė kažkokia. Tai va, dėl to aš ir auginu pomidorus. Taip. Jo. Ir su kitais produktais taip pat, ar ne? Jo, iš tikrųjų labai jaučiasi skonis. Pavyzdžiui, man, aš atsimenu, kai čia atvažiavau, tai vienas iš tokių irgi buvo šoko, kai šokoladą nusipirkau.
Nes šokoladas čia toks saldus, kad ne, ta prasme, per saldus, kad kur tu negali valgyti per saldus. Lietuvoje kitaip. Ir tai va, pastebi, irgi su gazuotais gėrimais čia yra žymiai saldžiau negu Lietuvoje, pavyzdžiui. Tai jauti tą maisto skirtumą tikrai. Nusiskundimų gyvenimų Anglijoje bėgant metams atsirasdavo vis daugiau ir daugiau. Galiausiai Algimantei trūko kantrybės taurė. Kiekvieną kartą grįžtant namo į Lietuvą, tai aišku, tėvai, kada grįši, kada vaikus gimdysi. Tai grįžti aš norėjau iš tikrųjų prieš kokius 5 metus, bet visada laikė tas darbas, kad ai, gal yra kažkoks dar didesnis laiptelis karjeroje, gal dar kažką galiu pasiekti. Bet dabar supratau, kad karjera nėra viskas. Jeigu tu nesi laimingas, man geriau būti laimingai, bet galbūt paprastesnėse pareigose arba paprastesniam gyvenime gyventi paprasčiau. Nenoriu pasirodyti, kad esu nedėkinga Anglijai. Kaip ten bebūtų, ši šalis pakeitė mano gyvenimą į gerąją pusę. Ne tik padariau karjerą, bet ir įvyko pats svarbiausias dalykas. Radau savo vyrą, džiaugiasi pašnekovė. Susipažinom su vyru prieš 7 metus. Aš dirbau tuo metu restorane. Ir pabaigusi pamainą, ėjau į parduotuvę, kuri buvo ten 2 minutės nuo mano darbo, nes studentiškas gyvenimas toks, kad žinai, kad oi, nėra ką valgyti namie. Tai nuėjau į parduotuvę, kaip sakykime, kaip Maksima Lietuvoj, apsipirkinėjau ir aš jį pamačiau vaikštant tarp eilių, bet nekreipiau dėmesio. Tada nuėjau susimokėti už savo produktus, stoviu kasoje ir jis atsistojo už manęs toj pačioj eilėje. Aš jam padaviau tą lasdą praskirti maistą ir jis man pasakė ačiū. Ir viskas, ir aš tada susimokėjau ir aš išėjau laukti autobuso, nes tuo metu nevairavau dar. Ir stoviu autobuso stotelėje ir matau, kad važiuoja mašina labai lėtai ir taip kažkaip atrodo, lyg kažko ieškotų kažkas. Ir aš taip pasižiūrėjau tą mašiną ir galvoju, čia tas pats vyriškis, kur už mane stovėjo. O jisai pasirodo, ieškojo manęs. Tai jisai sustojo toj autobuso stotelėje, išlipo iš mašinos. Jis sako, labas, ar atsimeni mane, ar mes stovėjom toj pačioj eilėj parduotuvėj, ar gali duoti numerį. Tada aš sakiau jam, ne, neduosiu, nes aš galvoju, aš neieškau jokios meilės, atvažiau čia nais mokintis, bet aš galvoju, duosiu čia numerį, pradės skambinė, dar kažką, nereikia man visos tos nesąmonės. Jisai sako, prašau, labai noriu. Jisai nebuvo taip, kad aš kad pasakiau ir jisai gerai atė tada. Jisai sako, ne, prašau, duok, aš noriu tave nusivesti vakarienės. Ir aš galvoju, nu gerai, kai man čia dabar jo atsikratyti realiai. Sakau, gerai, imk Facebooką, galvoju, išblokuot bus lengva. Tai daviau aš jam savo Facebooką ir jisai išvažiavo ir jisai man pradėjo, parašė kitą dieną, labas, čia aš ir taip toliau, ar sutinkėjit vakarienę su manim. Ir aš sakiau, ne, neįsiu, bet aš kažkaip po savaitės laiko pamačiau, kad nu, jis kažkoks kitoks, dar ir neatstojo. Tai sakau, gerai, jau einam tos vakarienės, nu gerai. Algimantė juokiasi, kad su Kolumbijoje gimusiu, bet Didžiojoje Britanijoje užaugusiu vyru turi kur kas daugiau bendro, nei daug kas galėtų pagalvoti. Jisai turi tos britiškos pusės, kadangi augo čia daugiau negu Kolumbijoje. Bet ta jo kolumbiška pusė irgi labai kartais išeina ypatingai, kai vyksta, pavyzdžiui, muzika. Muzika jam yra didelis dalykas, nes jie visi juda pastoviai salsa, šoka, nuo gimimo tenais. Tai jo, pas mus, pavyzdžiui, namie pastoviai muzika groja. Jeigu plaunam grindis, jeigu darom valgyti, tvarkomės namus, groja muzika. Tai jisai vat, yra tas kolumbiečio vis tiek ta kultūra. Bet jinai iš tikrųjų yra, aš manau, panašesnė su lietuviu negu britai su lietuviu. Man asmeniškai taip yra. Nes jo tėvai irgi kolumbiečiai čia dar gyvena. Ir mes, kaip aš nekam, netgi kartais kai kurie ispaniškai žodžiai yra panašesni į lietuvių kalbą negu anglų lietuvių. Tai kartais randam tų visų tokių sutapimų, tokių mažų ir tu kartais pagalvoji, taip toli to šalis Lietuva ir Kolumbija, nu bet va, kažkas vis tiek tenais yra panašaus. Ne emigrantų istorijas tęsime po kelių minučių.
Iš pradžių Algimantė su Diegu gyveno Londone, nuomojasi ten butą, tačiau galiausiai pora nusprendė įsigyti nuosavus namus. Pasirinkome išsikelti į Kento grafystėje esantį ramesnį miestelį, nes čia ne tik pigiau, bet ir saugiau, sako ji. Tai mes esam Gravesend mieste, biškelį toliau nuo miesto centro. Mums buvo, kai mes įsirinkom, kai mes pradėjom žiūrėti tas visus namus šitoje vietovėje, tai buvo pagrindė kategorijos, kad būtų geras parkingas, nes abu du vairuom, tai reikia dviejų mašinų, o čia su parkingu būna daug problemų. Ir buvo kategorija, kad mums reikia tylos. Mums reikia privatumo ir tylos. Ir sakau tylos, todėl kad kai gyvenam Londone, ar arčiau Londono, tylos nebuvo. Atsikeldavo į nakties metu, nes kažkas gatvėje rėkia, ar ten mušasi. Taip, ar kaimynai už sienos, nežinau, ką daro. Būtinis konfliktas. Taip, būtinis konfliktas. Tai va, tai visi tokie kriterijai ir buvo. Ir mes, kai čia atvažiavom, mes tiesiog, kai ėjom į namus, pajautėm kitokią energiją, pajautėm, kad tai gali būti mūsų. Ir mes iš karto ir nusprendėm, nors ir mes kokie 15 namų buvom apžiūrėję, mes iš karto pajautėm tą energiją ir sakom, gerai, čia yra kažkas ta aura, kad mes čia norim būti. Į šiuos namus įdėjome ne tik daug darbo, bet ir daug meilės. Tada, kai įrenginėjome, atrodė, kad gyvensime čia amžinai, rodydama pačių rankomis sukurtą interjerą, pasakoja Algimantė. Tai buvo labai paprastas, bet anglų standartam buvo kaip ir gerai, bet europiečių standartam buvo, kad gali būti ir geriau. Tai taip ir prasidėjo, kad gavom raktus, tą dieną jau mes nešim viską, ko nenorėjom, iš šiukšlės. Ir tuo metu mes abu dirbom full time, pilnais etatais, tai būdavo eini į darbą dienos metu, tada grįžti namo ir tenais, kas tuo metu vyko, ar ten sienų dažymas, ar ten grindų klojimas. Iki pirmos nakties, aš atsimenu vieną kartą, mes su vyru abu darėm vonę, kaip plyteles klojom dviese, iki trijų nakties klojom plyteles. Du jauni žmonės per YouTube išsimokinę. Ir visas tos akimirkos iš tikrųjų dabar tai buvo juokinga, o tuo metu buvo nejuokinga, nes ir pavargė, ir išsekė, ir miego trūkumas, ir atrodo sunku, ir mes čia tik dviese. Tai turėjom pagalbos, mano tėtis atskrido iš Lietuvos tris kartus, man atrodo, mums padėti, buvo labai gerai. Dabar prie poros apartamentų jau kabo Anglijoje įprasta nekilnojamojo turto agentės lentelė, kuris skelbė, kad būstas yra parduodamas. Mes prieš priimdami sprendimą parduoti ar nuomoti, turėjom agentą iš nuomų, tai sakė apie 1600, toksai tu į mėnesį tikrai galėtum prašyti drąsiai. Tai mes galvom, ką daryti, ar nuomoti, ar parduoti, bet maždaug po savaitės nuo to pasikeitė politikai čianais ir jie priema naujus įstatymus, kurie nėra paklusnus, nėra jokios naudos būti nuomininku. Tai jie dabar priema naujus įstatymus, kurie duoda daugiau teisių žmonėms, kurie nuomojasi. Ir nėra jokios garantijos, ar tu gausi nuomos pinigus ar ne, nes tu realiai dabar su naujais įstatymais, tu negali, jeigu kažkas nemoka nuomos, tu negali jų išmesti iš namų realiai. Tu turi juos laikyti, eiti per teismus, teismai čia užtrunka ne savaitę, čia užtrunka metus, kol iki teismo nueisi. Tai visas tas nesaugumas, kad nebuvo, ta prasme, garantijos, o ką jeigu tavo nuomininkai nemokės to nuomos, tu nežinai. Tai va dėl to ir priėmėm sprendimą, kad parduoti būtų geriau, nes nebuvo verta rizikuoti va, finansiniai dalyje tokioje. Algimantė sako, iškart žinojusi, kad taip gražiai įrengtus namus parduoti bus labai paprasta. Taip ir nutiko. Dieną prieš filmuojant šį interviu, agentė paskambino su žinia, kad jai jau pavyko rasti pirkėjus. Jausmas geras, todėl kad aš žinau, kad Kaip mūsų agentė iš tikrųjų pasakė, sako, jūs sukūrė tokius gražius namus. Bet sako, va tokie žmonės, kurie sugeba sukurti gražius namus, jie gali sukurti ir kitus namus gražiais.
tai va, tas ir yra, kad mes nebijom, nėra kažkokio labai sentimentalus prisirišimo, nors taip įdėta daug pastangų ir jėgų ir pinigų, bet nėra to, kad ne, aš niekada iš to nesikraustysiu vien dėl to, kad čia mano namai. Ne, aš namus galiu turėti bet kur ir aš galiu gražiai gyventi bet kokioj pasaulio šalyje, tai taip jau yra. Šį laikotarpį pora vadina pereinamuoju. Viskas pardavus namus nebėra kelio atgal, mes 100% kraustomės į mano gimtąjį Kauną, džiaugiasi Algimantė. Mano mama visada mano vyro klausė, kada grįši į Lietuvą. Jam sakydavo, kada grįši į Lietuvą, važiuok, nes aš šneku su savo tėvais labai daug per video. Tai visada man sakydavo, Diego, Lietuvainė, mano mama taip darydavo jam, kad lėktuvas kyla, tai Diego, Lietuvainė. Tai tiek to anglų kalbos žinios leisdavo, bet... Ką Diego jam atsakydavo? Juokdavosi, kad jo, gerai, grįšim. Tuo metu, bet dabar jau nebesijokė. Jis praeitą dieną mano mamai pasakė, sako, tu atsimeni, kaip tu man sakėjai, Diego, į Lietuvą skrendi. Sako, tai va, parskrendu dabar. Algimantė sako, kad išvyktų tuoj pat, kad ir iškart buvo mūsų pokalbio, tačiau dar liko neužbaigtų reikalų. Priklauso nuo, kada pavyks susitvarkyti popierius namo pardavimo, nes čionais irgi užtrunka apie 3-4 mėnesius. Tai, sakykim, jeigu viskas gerai, apie lapkričio mėnesį turėtume, gruodį galbūt. O planas yra toksai grįžti į Lietuvą, persikraustyti sėkmingai visus daiktus, nusiraminti, kad jau okei, vienas žingsnis padarytas. Tada norime biškelį atsipalaiduoti, nes 8 metus kiek čionais esu, dirbau, tai norime atsipalaiduoti, išvažiuoti kažkur atostogų, palisėti, kad žinoti, kad nereikia skubėti niekur, kad nereiks pirmanį darbą. Tai reikia biškelį pakeliauti, galbūt kokį mėnesį arba du, biškį po pasaulį. Ir tada planas grįžus į Lietuvą yra statyti namą ir susirasti gerą darbą ir galbūt auginti šeimą. Pašnekovė pasakoja, kad neatsitiktinai pasirinko savo ateitį kurti Lietuvoje. Ji domėjosi gyvenimo kokybę mūsų šalyje, darbų pasiūlą ir atlyginimais. Tai, ką pavyko sužinoti, mane maloniai nustebino, sako ji. Aš būčiau laiminga su po mokesčiais 2000 eurų, aš būčiau laiminga. Ir aš manau, kad tai yra pasiekama, nes žiūrėjau, naršiau internete ir sakau, dabar tų kompanijų international yra daug. Ir tos algos tokios yra įmanomos, tai aš nemanau, kad čia šneku kažkokias svajonių algas. Tai vat, kaip aš pasakau čionais lietuviams, kurie, kaip sakiau, gyvena čia prieš 15 metų, sakau, žinot, kad dabar algos Lietuvoj geresnės negu čia, kai kuriuose srityse. Sako, kur tu tokius darbo skelbimus matai? Sako, čia senai tu lietuvių Anglijoje nebūtų buvę, jeigu čia tokios geros algos Lietuvoj būtų. Sakau, tai nu, pasižiūrėkit, pasitomėkit. Lietuvoje laukia sėkmė, įsitikinusi ne tik Algimantė, bet ir jos vyras, kuriam mūsų šalis labai patinka. Jis nebijo to pokyčio, jis žino, kad tai yra Europos Sąjungos šalis, jisai buvęs daug kartų, jisai žino, kad pagrindinė kalba lietuvių, bet jisai, mes kiek esam Lietuvoje buvę, niekada jam nebuvo problemų susišnekėti su žmonėmis angliškai ir jisai visiems ir pasako, nes jo draugai irgi klausia, ką tu tenais veiksi, ar tu sako lietuvių kalbą išmokai. Jisai sako, ne, man visi šneka angliškai, nėra jokių problemų, nėra čia ko bijot. Tai jisai yra labai pozityvus žmogus, jisai irgi yra labai sugebantis daryti viską ir jisai nebijo jokio challenge'o priimti. Tai jisai dabar taip čionais turi gerą darbą, gerą išsilavinimą. Ir Lietuvoje irgi aš ir įžiūrėjau, mačiau, domėjausi, kad yra tų kompanijų, kurios net nereikalauja lietuviškai šnekėti. Kol Anglijoje gyvenimas smarkiai prastėja, Lietuvoje viskas atvirkščiai. Situacija nuolat gerėja. Labiausiai tai gali pastebėti, kai viskas stebi iš šalies, sako Algimantė. Geriausių pavyzdžių įvadina savo vyrą, kuris pastebi tai, ko nemato patys lietuviai. Mes, kai grįžtame į Kauną, jis sako, čia tas nauja, čia nauja kompanija įsikūrė, žiūrėk, šito nebuvo.
jis man pasakoja daugiau negu aš spėjau susigaudyti. Tai jam irgi, vat, jisai mato, kokie mes esam, jisai pašneka su mano šeima, pašneka su mano draugais lietuviais. Aš turiu draugų, kurie grįžo į Lietuvą, kurie čia gyveno, ir jie sako, kai aš su jais pašneku, sako, niekada daugiau ačiū, man užteko Anglijos. Mes gerai gyvenam ir Lietuvoje ir gali būti geriau. Bet aš manau, kad kai kurie lietuviai, kurie gyvena čia ir kurie atvažiavo prieš kokį 15 metų, jie vis dar turi tą suvokimą, kad Lietuva yra įstrigus tam laiko tarpe kaip prieš 15 metų, kad ten taip viskas kaip ir buvo. Bet kai tu bandai papasakoti, kad ne, jau ir algos geresnės, ir kompanijos visokios plečiasi, ir žmonės laimingi, viską, jie nesupranta irgi, sako, eik, tu ką tu čia pasakoji. Vat aš pažiūrėjau, pasakiau savo porą draugų, kad mes planuom vykti į Lietuvą, sako, o ką tu ten veiksi? Gyvensiu, dirbsiu, taip tą patį, ką čia veikiu. Nu gerai, sako, sėkmės, pažiūrėsim. Baigdama šį interviu, Algimantė juokėsi, kad liko tik susidėti daiktus į dėžes ir darbe parašyti prašymą atleisti iš pareigų. Apsigalvoti jau per vėlu.